Sveiki, čia Mantas iš Matiekos. Toliau spręsiu 18 uždavinį iš pavyzdinės valstybinio egzamino užduoties, kuri yra iš nacionalinės švietimo agentūros. Taip, gan nesunkus uždavinys, vienintelis keblumas, kad įdėmiai skaityti sąlygą, reikės atsirinkti atsakymę mažiau už 0. Taip, tai duota, kad y funkcija yra lygu, tai yra y lygų funkcija nuo x, o 2x kvadratu plus 5 ir kita funkcija g yra 3x plus a, kur tą reikia susirasti. Taip, tai parodyta funkcijų kompozicija, kad į funkciją f reikia įstatyti funkciją g, tai dabar į f funkciją reikia įstatyti vietoj x įstatyti visur g funkciją. Ir čia. Tai dabar perrašysiu, kaip atrodys funkcija nuo g funkcijos, tai funkcija f nuo g. Tiesiog vietoj x įstatau funkciją. Tai bus 2. Tada funkcija bus 3x plus a, ką funkcija f daro, kelia kvadratu dar ir prideda 5. Varduota, kad grafikas kerta ašį taške 0 ir 23. Tai įsistatau 0 ir 23, tai vietoj x įstatausi 0, bus 2 kart 3 kart 0 plus a pakelta kvadratu plus 5 ir turėsiu gauti 23. Aišku, 3 kart 0 yra 0, lieka suprastinti tiesiog 2a kvadratu plus 5 lygų 23 ir sprendžiant kvadratinę lygtį tiesiog nusikeliu 5 į dešinę pusę, liks 2a kvadratu, čia 18, pasidalinus iš 2, a kvadratu bus lygu tada 9 ir išsitraukus iš abiejų pusių šaknį, a reikšmė gali būti teigiama arba neigiama 3. Kadangi sąlygui pasakyta, kad a turi būti neigiama, a mažiau už 0, tai a lygu 3 netinka pagal sąlygą ir atsakyme tada a bus lygu minus 3. Ir rašau a lygu minus 3. Tai paprastas, nesudėtingas toks uždavinys, tikrai išsprendžiamas visiems ir dėkui žiūrėjusiems.